banger. Sveiki, su jumis sveikinasi Ryčka, čia RR Studija, čia yra antras sezonas ir čia yra antra laidelė. Šiandien mes gaminsime maistą, kaip ir visą laiką, bet tas maistas bus toks pat, kaip ir buvo. Tiesiog šiandien žadėjau gaminti sumuštinius, bet kai perskaičiau SKFM, kad davai negamink sumuštinių ar kokių vaflių, nu tai sure, kodėl ne. Tai šiandien pagaminsiu kažką įdomaus ir mes šiandien gaminsime vištieną. Tai yra vištienų ketvirčius, kurie bus įtrinti sviestu ir česnaku ir juos iškepsime orkaitėje ir valgysime su bulvėmis. Kaip skanu. Viskas turėtų atrodyti labai gražu ir skanu, tad nekantrauju parodyti viską kaip, kas, ką, kada, kur. Todėl sakau, einame gaminti ir šitam receptui mums reikės. Vištienos ketvirčių, sviesto, pipirų, druskos, kečupo, marinuoto agurkėlių bei česnakų. Pabarstau druską, po to pipirais ir palieku pusėjai valandos pasimarinuoti. Į minkštą sviestą įspaudžiame česnakų. Dabar vištienos ketvirčius patepu paruoštu sviestu su česnakais. Gerai įtrinam, kad pasidengtų visa višta. Į kepimo maišelį dabar įdedu mūsų įtrintą vištieną. Tada užpilu porą šaukštų kečupo ir uždedu ant pačio galo marinuotus agurkėlius. Kuo daugiau to skanio. Ir štai dabar galima dėti į orkaitę ir kepti apie valandą. O orkaitė turi būti kaitinta 200 laipsnių karščio. Tad susitiksime po valandos. Štai iškepė mūsų višta. Dabar einame žiūrėti, kaip jį atrodys iš arčiau. Pažiūrėkit, kaip atrodo mūsų vištiena. Nerealiai. Jaučiu, skonis bus toks pat. Ačiū, kad žiūrėjot šitą video, jeigu jums patiko, paspauskit like, taip pat galite subscribinti ir komentuoti. Aš, Ryčka, linkiu jums skanaus, gero penktadienio, čiau!